priedainis. Na, aš visada sakau, kad kaip ir Lietuvos himnas, visi mes į Lietuvoje turim girdintys, bet, pavyzdžiui, kurtieji neturi savo himnų. Tai ir kilo tokia idėja, mintis pabandyti sukurti savo dainą pagal gestų kalbą. Na ir Dominykas sutiko pratęsti projektą. 2020 metais aš nėriau į naują kūrybinę temą apie klausymą ir girdėjimą ir nusprendžiau šią temą vystyti kartu su kurčiųjų bendruomenė ir pasimokyti, kaip klausyti ir girdėti iš jų ir pakviesti juos prisijungti prie muzikinio projekto. Mes sukūrėme keletą dainų, eksperimentavome, kaip galėtų kurtieji girdėti muziką ir jie manęs paprašė sukurti kurčiųjų himną. Aš pasakiau taip, bet po to pradėjau galvoti, o kodėl jie patys negalėtų to padaryti. Ir tada kilo mintis organizuoti vasarą dainos kūrimo stovyklą kurtiesiems ir tą stovyklą surinkti komandą, kuri padėtų tą dainą sukurti. Panas tos nuomonės, kad pabandysim iš tikrųjų tempuko, ne? Nu, davai. Tai čia, kaip man šnekėt, jų ryšys su muzika tikrai yra stiprus ir gali būti dar stipresnis. Nes jie tikrai yra kūrybiški ir tas priėjimas prie muzikos iš kitos prizmės yra nuostabus ir tai turėtų būti daugiau skatinama ir vertinama ir daroma. Na, aš gerai prisimenu, nežinau, kiek man metų buvo, bet mane tėtis nusivedė, sako, na, tai buvo kažkokia koncertinė grupė, net neatsimenu kokia. Ir mane tiesiog pasiėmė, sako, va, paliesk kolonėlę, aš pajaučiu vibraciją ir kažkaip iškart įtraukė mane tas. Na, o kodėl girdintiesiems tada reikia muzikos? Toks pat klausimas, na, atsakymas yra paprastas. Tiek kurtieji, tiek girdintieji, jie nesiskiria. Vieni mėgsta muziką ir kiti mėgsta muziką. Tik skirtumas yra tas, kad mes negirdime, bet tą muziką galima pritaikyti. Galima pagarsinti labai stipriai, galima žemų dažnių daugiau paleisti. Kurtieji tikrai be muzikos neįsivaizduoja gyvenimą. Paulius turbūt su tekstu geriau dirba, tai mes visi kažkaip dirbam kartu. Paskui teko išbandyti su Arnoldu per naktį groti būgnais. Girdintieji išėjo iškart į lauką, nes mes per ilgai turbūt ir per garsiai užtrukome. Mes davėme galimybę jiems improvizuoti ir kurti muziką kartu. Tiesiog eksperimentuoti ir žaisti ir kurti. Ir iš to, ką jie sukūrė, paėmė keletą atskirų elementų, mes sudėjome bendrą himną. Dar į stovyklą pasikviečiau Teklę Kaftaradzę, dramaturgę ir scenaristę, kuri pravedė kūrybinio rašymo dirbtuves ir padėjo kurtiesiems išsigryninti, ką jie tiksliai nori pasakyti savo kuriama daina, savo bendruomenės himnu. Tai užduotis yra parašyti po vieną sakinį, vėlgi bet kokį, gali būti labai paprastas, iš kelių žodžių, kaip tik norit, kuris paaiškina, kodėl šitas vaizdas. Buvo labai sudėtinga kurti tą tekstą. Žiūrėjom, kad sakiniai tiktų, kad atitiktų realybę, kai kur su gestų kalba neturėjo ryšio tekstas. Tai tikrai buvo labai sudėtinga. Džiaugiuosi, kad rezultatas pavyko, turime padarę pirmąjį žingsnį ir tikiuosi, kad ateityje dar stipriau dirbsime šito klausimu, kartosim visą tai, tobulėsim ir sukursim dar įspūdingesnius. Aš manau, kad tikrai pavyko ir girdintieji, ir kurtieji, manau, supras. Ir pasaulyje, jeigu parodysim, tikrai tas pasisekimas tikrai yra. Aš manau, kad girdintieji atsistoja aplausos. Kai daina jau buvo sukurta,
mes kartu su choreografė Agnietė Lisačkinaitė ir projekto dalyviais išvažiavome į stovyklą ir ten mes bandėme rasti tinkamą sceninę formą kūriniui atlikti. Tai mokėmės visi kartu priedainį gestų kalbą ir tada, atsispirdami nuo gestų kalbos teksto, kūrėm choreografiją, kad kurtieji galėtų savo gestus panaudoti ir kaip meninę priemonę savo pasirodymą. Reikia kažko naujo, na tai kurtieji visada yra žemiau negu girdintieji. Tai mes po truputėlį, laitelis po laitelio lipam ir lyginame su girdinčiaisiais, turim ir savo dainą, tai to visada reikia, kad būtume lygus su girdinčiais. Ir galiausiai tą kūrinį mes pristatėm gyvai. Mes palieskim po langę, kad išgirstume lietų. Plakančią širdį, paverskime gestų. Mano kūnas, tavo žodis, aš žodžiais judu. Žodžiais pajudint ir tave aš galiu. Aš tikiu, kad šita daina suskambs dar ne kartą, bet dabar mes dirbam toliau, kad ne tik šita daina skambėtų, bet kad ateityje mes galėtume išleisti bendrą vizualizuotą muzikos albumą, kuriuo galėtų mėgautis ir kurtieji, ir girdintieji.